Labą dieną. Ne tradiciškai sveikinamės ne prie garažo, o jau iš kelio dangos, supratot, kur mes esam, o jeigu nežino, tai mes esam Latvijoje. Latvijoje va tokie va keliai. Dauguma tokių kelių. Nors ir nenorėjom važiuoti žvyrkeliu, bet vis tiek pasitaiko. Ir va Latvijos siena. Oi. Turim ilgą į savaitgalį ir nusprendėm nuvažiuoti prie jūros. Ir kaip visą laiką su palapinė. Apsikrovė. Pasiėmėm keptuvę. Tai gyvensim kaip Robinzonai. Mūsų laukia dar 120 km ir tikiuosi, kad netokiais žvyrkeliais. Jeigu taip dažnai važinėsim į Latviją, tai aš manau, kitais metais Karolina tikrai į enduro varžybas važiuos. Nes Latvijoje patirties prisirenka per akis vien tik žvyrkeliai. Mums čia važiuot 5 km iki pirmo posūkio. Tai gal į kokį pagrindinį kelią nusuksim asfaltuotą. Labai šlykštus toks žvyrkelis, nes labai dulkės kyla. Ir toks smėliukas birus ir labai slidų nešioja pastovi. Ir dar traktoriai čia visokiausiai važinėja. Įveikėm šitos 5 km ir nusukom į pagrindinį kelią. Bet tai lygiai toks pat, nieks nepasikeitė, tik daugiau duobių. Įdomu, kaip ilgai tęsis. Va toks va kelias. Oi, kokia tarka čia. Kur čia pabėgti nuo tos tarkos? Tai kas pirmą sezoną važinėjat, arba su strytais, arba su čioperiais, tai į Latviją važiuokit geriau tokiais pagrindiniais keliais. Vilnius Ryga, ten Vilnius Klaipėda Liepoja, negu per kaimelius. Ali pažiūrėt, kaip Latvija atrodo. Tai žinokit, va taip jinai atrodo. Karolina sako, ne visur. Ne visur, ne visur. Tikrai deda naują asfaltą vietomis, bet tikrai dar yra daug žvyrkelių. Ir kur tikrai nesitiki, kad bus žvyrkelis ir bam prasideda va toks. Jėga, asfaltas. Įdomu, kaip ilgai tęsis jisai. Jei teko žvyrkelio pavažiuot kokių gal 10 km. Ir kiek kilometrų bus asfaltas, vat mums iki posūkio dabar 1,5 km. Kažkodėl pas mane nuojauta, kad 1,5 km ir asfalto ir bus. Aišku, Latvija turi ir va tokių gražių kelių, nes iš mano vlogų galima pagalvot, kad vien tik žvyrkeliai tenais. Ne, iš tikrųjų ir asfaltas tobulas, vaizdai labai geri. Yra tokia tikimybė, kad praeitais metais čia buvo žvyrkelis, o šiemet jau asfaltas, nes atrodo šviežiai paklotas. Labai gerai važiuojasi. Ir dar prie to viso labai mažai mašinų. Va vieną kitą va pravažiuoja. Mes šiandien anksti atsikėlėm, 5 ryto, bet pavyko išvažiuot tik 8. Ir visą dieną jau nieko nevalgė, jau dabar yra... Bet nežinau, kokia pirma valanda. Tai dabar tradiciškai bus restorano apžvalga. Ne restoranas, sakai, Karolina. Čia valgykla. Sako, piam ant piam. Pavadinimas Great Stop. Sakiau, kad kokia 12 pirma, dabar jau 2:30. Mes 2:30 turėjom būt prie jūros. Kažkaip užsitėsi čia mūsų tą kelionę. Iš karto, aišku, ant Karolinos užtumiau, kad išrinko tokią kavinukę, tą restoraną prie kelio pat. Sakau, čia bus tas, puristų, nieko ten gero. O atnešė tai visai gražiai čia. Reikėjo užsakyti prie baro, ten meniu, mes paprašėm angliško, davė, išsirinkom ir pas mane šonkauliukai, paprašiau su virtom apkeptom bulbėm, o pas Mariu kažkoks šnicelis, ar kas čia didelis. Jų firminis karbonadas su sūriu. Tai ragauja. Visiems skanaus, kas valgo. O jeigu nevalgo, tai galit pradėti.
Pas mane šonkauliukai burmoj tirpstantis, žiauriai gerai. Nu ir kaip? Tavo? Rekomenduojam. Galit važiuoti drąsiai čia. Tokį pit stopą padaryti. Toks pusiau valgyklas, bet ne valgyklas įliaut, nes ateinai užsisakai, bet karštus atneša, o gėrimus nešiesi pats. Nu toks tam ant tam. Bet ir kainos tokios tam ant tam, nu tipo ne per brangų. Na, tai kiek sumokėjom? 19 su kolo, ar kažką, ar 18? Jo, tai tavo šonkauliukai, man atrodo, 8 pėm. Ta, ir man norėjo. Panašiai. Mes prisivalgėm, ir dabar važiuojam į kolonėlę, nes kažkam gi reikia kūro užpilti. O tada bandysim surasti kitą vietelę prie jūros. Jeigu nerasim, tai važiuosim į tą pačią, kur praeitą kartą buvom. Karolina sako, kad nes bijom, kad visi jūs ten suvažiavot. Pasižiūrėjot mūsų blogą ir nusprendėt ilgam savaitgaliu nuvažiuot su palapinėm. Užsimpylėm kūro, tai kūras euras 8,2. 10 centų brangiau. Dabar važiuojam į jų parduotuvę. Ir irgi norėjau rasti kokią didesnę parduotuvę. Nėra čia šitų didesnių parduotuvių. Jos tokios visos kaip blogiau negu kokia aibė. Nu taip nėra visiškai nei produktų normaliai, nei nieko. Mes kaip ir apsipirkom, dabar galvojam, ar užteks ar neužteks mums. Tai va, vandens pasiėmėm, va tiek va. 5 po 5 ir visą maišą va maisto. Ir čia Karolina dar pasiėmė. Vinia. Oi, Karolina! Manau, kad 2 parom užteks. Dabar reikia viską kažkaip supakuot ant šitų 2 motociklų. Viskas paskutiniai štrichai. Karolina va pasiėmė 1 bakelį vandens, o aš paėmiau 4 bakelius. Dar nepaėmiau, aišku, nežinau, kaip 2 va pririšau. Ir 2 bačkutės va kupriniai bus rožiniai. Tai aš manau, gal ją kaip nors uždėsiu savo ant nugaros. Čia patiesiu ir važiuosiu. Čia maistas. Vėl apsikrovėm, liktais važiuojam į Albaniją. Nu, tikiuosi, neužtruksim ieškot vietos iškart. Arba važiuosim ten pat, kai neieškot. Dabar bandysim iš kitos pusės atvažiuot, bet irgi laukia mūsų apie kokius 4 km žvyrkelių. Ir tada bandysim vėl nusikinėti tos miškelės ir kuo arčiau jūros. Aš toks sėkingas su rožinė kuprinytė. Važiuosim. Oi, kažkaip nelabai ir patogu važiuot. Bet čia nedaug mums. 20 km. Nu, aš maždaug nustačiau, tiesiog prie jūros tašką pastačiau. Ir viskas. Ir tikiuosi, kur pastačiau, ten ir iš karto ir atvažiuosim ir pastatysiu palapinę. Ir nebus pusė vlogo paieškos nakvynės ir iki nakties. Mes nusukom į žvyrkelį, tai mūsų laukia 14 km žvyrkelis. Tikiuosi, nedaugiau. Toks labai, kad sudėtingas žvyrkelis. Tarka tokia. Ir prieki mašina pralekia ir labai daug dulkių. Nerealiai daug dulkių. Ir aš važiuoju va pirmas ir Karolinai sakau, kokią proveržą pasirinkt, kuri stipriau suvažinėta ir mažiau mėto. Važiuoja Karolina jau ten 70, sako, pasivijo mane, buvo atsilikus toli. Tik atsargiai, neskubėk. Atsakau, labai išlykštus kelias. Ką tik va aplinkė mašiną. Priekį dar vieną važiuoja ir čia pastoja taip. Va, važiuoja dar vieną. Kai kurie matosi iš toli, pamato mus ir pristabdo, tikrai pristabdo. Kai kurie dar specialiai gazų duoda ir dar driftų aplenkdami. Įvažiavom į nedidelį miestelį, nu ir čia kažkoks dvaras stovi, namukų yra gyvenamų ir vis tiek žvyrkelis ir taip keistai atrodo. Pirmą kartą taip matau. Nes dažniausiai pas mus, jeigu vat būna žvyrkeliai, tai tarp kaimelių būna žvyrkeliai. Įvažiuoji į kokį kaimelį, būna asfaltas, va čia taip įdomiai. Nu bet vat nepatogu, vat kurie gyvena vat kaimeliai, galėtų būti ir asfaltas, nes čia yra bepročių, kurie pralekia kaip nenormalus, o dulkės kyla. Tai viskas namie būna. Čia radom kažkokį keliuką, bet labai stipriai apaugęs. Ir labai smėliuotas, jau toks
arti paplaidimio. Bandysim gal toliau nuvažiuoti. Yra ženklas, nuvažiuosim, patikrinsim. Išvažinėtas kelias, aišku. Matyt, daug kas nekreipia į šitą ženklą dėmesio. Arba nebent ten namukas stovi koks nors. Prasidėjo truputį smėliukas. Tikiuosi, ne iki pat jūros bus. Nes dar čia gabaliukas yra mums pavažiuot. Ne taip vietomis. O vėl smėlis, Karolina. Važiuok po savo pusę. Aš palauk, čia pastavė irgi. Gali kairiau, kaip aš, bet taip nesustodama tik. Normaliai? Oi, mėto čia. Atsargiai. Biški medis užvirtęs. Klausia Karolina, ar mes pravažiuosim po jo. Tik pravažiuosim tikrai. Nebijok. Va. Padariau tau kelią. Viskas. Čia jau kažkur netoli jūra. Mes kaip jau ir netoli jūros, o ten motociklai mūsų stovi. Aš nueisiu pažiūrėt, ar įmanoma prie pat jūros nuvažiuot. Nu, ar sugebėsim? Aš gal vienas sugebėsiu. Bet ar yra pats prieimas, kad nebūtų ten skardis, kai vieną kartą. Nu, čia išvažinėta. Matosi. Irgi važinėja. Čia tipo galima būtų statyti palapinę, bet norėtasi vat už kalniuko ten, arčiau jūros. Čia vat aš nežinau, ar mes užvažiuosim. Na, šitą kalną pakilt. Bus sunku. O, čia. Nelabai čia, Karolina. Čia nelabai. Reikia važiuot kitur kažkur. Bloga vietelė. Gera vietelė, bet mums netinka. Ir grįžtam vėl į tą žvirkelį. Dar į kitą kokį įvažiavimą bandysim. A norėjusi iš pirmo karto. Nu va toks va čia va žvirkelis. Da, spasiba. Ir va, įskrydo, sakau, čia lekia kaip bepročiai. Nu. Perspėjo, sako, atsargiai labai minkštas kelkraštis. Nu, bet Karolina, čia ne kelkraščio esmė buvo. Čia ne kelkraštis, čia lekia kaip nenormalus. Taigi, pažiūrėk, kaip mus lenkia. Ir kaip stovinčius lenkia mus. Žiūrim, kaip Karolina apsisuka. Davai, greičiau. Greičiau. O. Vas ten griuva. Kam tu gazuoji dabar? Gazuoju. Taigi, eina padėti jau dabar, jau viskas. Skaipuosi iš mano. Aš laikau, nekrinti, aš laikau. Iki kritimo dar toli. Aš laikiau tave, Karolina, kaip tu nukrist gali, aš nesuprantu tave. Jei atrodo, kad jinai krenta. Ir pastoviai taip. Aš krentu. Na, kur ten Karolina? Na, važiuoja. Važiuoja, gražuolė. Sėda pas mus jau pasikalbėjimo įrangą. Važiuok. Susikaupus. Nekalba. Tai taip išeina, kad važiuojam į tą pačią vietą, kaip buvom praeitą kartą. Aš kaip negalim rasti kitos vietos. Va, jau matau, mašinos stovi. Ei, bus mašinoje tikrai jau. Nu ką, vėl laukia tie mūsų smėlynai, Karolina. Dabar pati gal? Aš siūlau, Karolina, gal peškom prasėjai. Ar važiuojam? Nu, davai važiuojam, jeigu tau atrodo, kad čia gali pravažiuot. Nu, davai pirmą varyk. Davai prasėsim, Karolina. Davai paliekam, negirdžiu tavęs. Gisėda pasikalbėjimo įrangą, ką pamiršai? Tuo
Nu taip gavosi, kad važiuojam į tą pačią vietą, kur buvom praeitą kartą. Bet šį kartą kažkas pasikeitė, a ne? Karolina pati važiuos dabar. Per šitą smėlyną. Reikia ją atstumti biškį atgal. Davai, atstumsim tave atgal, kad tu galėtum ir per šitą vat varyt. Sėkmės! Ну ты жрек, возьмая. На бармано или Каролина Шауноля. И ты пил, как пошмокил, сказал, как санкаба не пилный отлясть, горел газа, я трупу типа дягент, тогда не буксуя, норс. Ну и швето стирги бандись, ман бушки сумки обус. Ой, как покраутас. Sunkiai iš vietos, tai iš vis. Čia toks kaliukas dar. Karolina laukia mane, šaunuoli. Ten dar viena atkarpėlė bus, ne? Nu, sunku, sunku. Va ten va, buvom viršui. Prie ženklo šito buvo. Va čia va, prie ženklo mes buvom. Jo, va, mūsų vietelė. Jėga. O Karolina irgi ten kasasi. Op. Iškasi čia duobių. Reikia, sako, iškasiau duobių. Ai, jau matau užsikasą, bet juda paviškį. Oi, man asminga. Kaip man jai padėt? Jeigu reikės jai padėt, aišku. Nu, žiūrim dar kol kas savarankiškai viską. Čia biškį bus va sunkiau. Dabar va įkalnė gausis tokia su posūkiu. Ir smėliuota, aišku. Kankina tą bemsiuką. Smaniau, taip pradžiuva burna, taip gert norisi. Staty gal va ten va. Aš nežinau netgi, ar čia šalia manęs. Jėga, pavyko mums. Ir bet... mano timpas, vėl pažiūrėkite kokias. Karolina visa dulkėta tokia. Ir saulė dar aukštai. Kelias mums užtruko 10 valandų. 8 ryto išvažiavom. Aš pasakysiu taip. 5 ryto atskėlėm, 8 išvažiavom ir 6 atvažiavom. Va dabar... Jūs labai ilgai ruošiasi. Dabar lygiai 6 valandų. Bet mes užvažiavom ir pavalgyti, ir į parduotuvę. Ir taip neskubėdami, ir žvirkelių paieškojom, ir radom. Ir čia vietos dar ieškojom kitos, bet nepavyko. Nu, šita pati geriausia. Iš tikrųjų, va šeštadienis, buvo viena mašina dabar, ir ką tik jinai išvažiavo. Ir nieko nėra, visiškai. Paplūdėmis mūsų, nei vieno žmogaus nėra. Iš šis, nei vieno žmogaus nėra. Buvo vienas dviratininkas, ir išvažiavo ir tas. Bet matau čia ir... Mašinų žymių yra, tai čia visi draskosi normaliai. Ir va, keturačių žymių yra. Keturatininkai pamėtė. Gumytė. Turėsim va gumytę. Man reikia. Tau reikia, gerai. Aš statysiu už tabiką. Smagu, smagu. Žiauriai džiugu, kad su orais pasisekė. Taip ir tai būna, kad... Neprikarksi. Kad važiuoji prie jūros ir saulė šviečia ir šilta. Aišku, naktį šalta bus. Naktis plius ten 10 kažkur, aš įtariu. Arba bet Maris paėmė indeksą, čiūžinį tą storą. Taip, aš paėmė indeksą. Tai tokiau pusį vieną. Ten rašinėjo, tipo, galima nupirkti tos plonyčios, ten tos, nu, tokis, aliai, mažai vietos užimė, galvojo, ai, taigi, dabar važiuojam dviem dienom, vietos yra, tai pasiėmiau visą tą čiūžinį didelį, ten prie šongalinės sėdinės pompą pasiėmiau, pažiūrėsim, pripumposiu gal, ten kojinė tokia, Karolina sako, kad pumposiu iki ryto, pažiūrėsim. Mes kuo greičiau palapinę statom ir čilint, eiti maudytis, gal. Ne. Bus šaltas vanduo tikrai. Maris jau sutriusi, kai svaikšto, o viską nešioja, supermenas. Gerai, kad sutriusikais. Gerai, kad sutriusikais, saka. Ir va tiek iš viso pas mus daiktų yra. Va visą krūvelę va tokį. Va reikia palapinę statyt ir tą patį vietelę. Ir jeigu aš neklystu, Karolina sako, kad negali būt, bet tai
tas pats pagalys, kurį buvom įsmeigę tada. Man atrodo, ta pati. Nu, tai pamatysit, ta pati ar ne. Ir va čia palapinę statom. Ir visas mūsų paplūdimis. Jėga. Aš galvojau, kad šeštadienis. Čia bus pilna mašinų ten stovės. Ir bus kiekviena va tokia vietelė užimta. Bet nieko nėra. Keista. Gal dar atvažiuos. Gal dar atvažiuos. Gal ir ne. O ten toliau. Ten iš vis dar toliau. Matosi, kad yra jau toks paplūdimis normalus. Ten daug žmonių yra, kažkokia palapinė stovė, aliai gal gelbėtojų. Vat kur yra parašyta lokacija, tai čia vat yra tiksliai, kur čia mes esam. Ir pagal ją, šiaip atveda, man atrodo, normaliai. Galit mėgint. Tikrai su mašinom netgi atvažiuoja. Drąsiai, va dabar va stovėjo pasatas. Nu toks paprastas pasatas, neolraudas, nieko neaukštintas, tai jisai netgi pravažiavo. Aišku, ne prie pat, kur mes čia stovėm, bet tai vis tiek vat. 50 metrų ir iškart paplūdimis. Čia praeitą kartą buvo upelis, dabar matom, kad jis yra išdžiūvęs, grinai. Peršaukt galima bus. Troną pakelsiu, tai jau matysis. Reikia greičiau palapinę statyti. Čia mes vaikštom, trinamės, pirmin atgal. Dar viena palapinė, kad sukrauti visus šituos daiktus. Nu jau čia maks daug. Darbuojasi ponas. Tai va, startuoju dabar pūsti matrasą. Ir Karolina, kiek valandų? 18.52. 18.52. Sako, kad 2 valandas pūsti. Pažiūrės. Pūsti darbą padaryta. Dabar nusprendžiau, kad jeigu pripumposiu pilnai, tai jisai netilps į palapinę. Tai reikia dabar sulankstyti šonus ir įkišti palapinę. Bet per 5 minutės va šitą priputę. Smėlio biškį yra. Nu nieko. Smėlis. Ir taip viskas bus smėlyje. Taip bus viskas smėlyje. Pilt. Palapinės nesuplėsi. Kiek valandų? 0,2, 10 minučių. 10 minučių ir viskas. Ir matrasas pripumpuotas. Jėga. Miegosim dabar minkštai, patogiai. Vienu žodžiu, aš ten vaikštau prie motociklo su triusikais. Ir tokie iš tolio ten vyrukas man sveikas. Sakau, sveikas. Ir jisai sako, nu va, atvedei mus. Pagal mūsų koordinates atvažiavo čia. Tai jie su mašina, tik ne su motociklais. Tai vat jie bandys važiuoti irgi. Tai pažiūrėsim, jie su galu varančią mašiną. Aš kai stovi toks su triusikais. Štimas, sveikas. Normaliai. Čia mūsų mocai ir va ten va keliukas eina. Jisai toks gan smėliotas yra. Ir jie va ten va stovi dabar. Va ten va toliau stovi. Bet jiems reikia pavažiuoti va čia smėliu. Pavaryti. Ir jie bandys ten toliau važiuoti. Ir sako, gal ten bus kur nors vietelė. Na, čia mes čia užėmėm. Kaip sakoma, pačią geriausią vietą. Gerai, kad pirmi. Mes ant savo galvos čia dalinamės visais. Visi atvažiuoja čia, geras vietas randa. Įdomu, kaip jam pavyks ar nepavyks. Gal net nesulauksia, kol jie dabar daeis į mašinas ir varys. O gal ir važiuos, sakė, džipukas, bet tai galų varom. Tai jau atlinkėjimai, net vardo nepaklausiu. Ir lipdukų neįteikiau. Čia aš dabar kraunu mūsų šaldytuvą darysiu. Čia sukroviau vinelį, sasiskas ir visus va makaronus, viską perkraunu čia. Aš netgi pasiėmiau podukus iš namų, kad gerti arbatą kaip žmonėms, o ne iš tublo smasinių. Galvoju, ai, dzin, suduš. Marijai paėmiau, tai net su moto, kad būtų. Aš kaip visą laiką su Mickey Mouse'ais. O įdomu, ką daro Marijas ir nelabai. Tai vat. Ne Karolina daro šaldytuvą, o aš darau šaldytuvą. Nu. Tai va, be kastavo dabar kasų duobę, kad rytoj, kai bus karšta, uždengti, smėlėje būtų ir nesugestų mūsų sasiskas. A, jaki, čia man įdūrė. Nu tai va, jis kasa duobę, jis daro juodą darbą, aš nieko nedarau. Aš čia kasu tą duobę, va, iškasiu ją. Ir
Aš toks pakeliu galvo, kur Karolina, žiūriu, jos nėra. Žiūriu, iš toli jinai ten. Ką jinai ten daro, galvoju, priartėjo. Tu įsivaizduoji, koks čia bus ir toj geras pupas. Padangą rado. Tai vat, pasiimsim su savim ją. Kad išgas šaldytuvai. Tai jau iškasiu šaldytuvą, kastuvėlį rado, sakoma. Žiūrėk, po nagais kiek yra smėlio, va kastuvėlis tikras. Tai nepalaukti. Bet pažiūrėk, kokie čia ne šiaip nuo mašinos padangą, čia nuo traktoriaus. Nuo traktoriaus padangą, tai sako, reikia nuvežti, utilizuoti ją. Kaip jinai vešė? Gal užsidės va tai va ir vešė? Gerai, šaunuolė, šaunuolė. Va, tai išauklytas žmogus. Tik susidėjo su manim iškart. Vaikšto tvarka, renka viską. Ir va, tas upelis išdžiuvęs. Sakiau, kad peršokti galima. Gal ir galima, Karolina, peršoksi? Davai, peršok. Va, nu čia. Dai tu. Davai, aš. Peršokai? Davai, tu irgi peršok. Bet jeigu aš grįsiu. Davai, davai, su visų jėgų. Jinai pabijojo tiesiog, o galėjo, galėjo. Einam pažiūrėt, koks vandenukas, gal išsimautytgi. Prie jūros atvažiavom ir nesimautyt. O šiltas. Šiltas. Nu, palyginus, kas būdavo anksčiau, tai dabar šiltas. Nu, šiltas, iš tikrųjų šiltas. Ne. Aš nesimaudysiu, bet šiaip šiltas. Šiaip šiltas, Karolina nesimaudo, bet šiaip. Tik dabar pastebėjau, kad kai redinau kamerą, mano rankos juodos, visiškai. Galima Mariui padaryti turuotę. Ne murčinkam. O dieve, koks negaliu, visai kas čia per žmogus. Aš prieš miegą išsimaudžiau, išsiprausiau. Ir va taip gavosi šaldytuvas. Dobūtė tokia, aš uždarysim šitą lagaminą ir nakčiai uždengsim su kažkuo. Ir viskas, ir turėtų būt gerai, manau. Viena čia man siūlo saldžių. Kas čia toks? Popkornai. Popkornai čia. Karamelis. Galau, čipsai čia kažkokia. Nukryto vienas. Aš išplausiu ir suvalgysiu. Dabar supratau, kokia paskirtis šitos padangos buvo. Taip. Čia pufas. Jauri gerai. Mes jau viską sutvarkėm. Galima jau čilint. Ir uždedu gražų timelapsą. Ir iki rytojaus. Mariui galima tik dabar čilint, aš tai jau senai čilinu. Man čia darbų daug labai. Tai iki rytojaus. Nu ir kas gali pagalvot, dar vieni mūsų sekėjai, bet dabar su motociklais irgi važiuoja Latvijos tėda ir sako, turi lokaciją prie jūros kaip privažiuot. Pažiūrėjo lokaciją ir va atvažiavo ir bus sutika. Kaip džiaugiai smagu, pasaulis toks mažas, nerealiai. Perdavė Karolinai linkėjimus. Karolina, tau linkėjimai. Jie gal dar neišvažiavo, tai duosiu lipdukus. Jeigu norės, aišku. Pažiūrim, su kokiais aparatais važiuoja. Ir va, su tokiais aparatais važiuoja. Kokios padangos čia? Mitos A9. A9. Suzuki. Jėks nesimato tamsoj. Ai, turiu dar lipdukus jums. Atminčiai. O, geras. Vieno? Ačiū. Ačiū. Garažę pakabinsit. Taip sakiau, iš Lenkų penktadienį parėjo, tai nespėjau susirinkti. Čia tai žadėjom su emociju varyti.